Manau, būtų visai sveika panaudot man savo YouTube kanalą ne tik copyright straikų siuntinėjimo tikslams, tai štai naujas video. Labą dieną, aš Gediminas Klingenšmit ir šiandien aš nagrinėsiu tokį vieną labai svarbų klausimą. Kas atsitiko lietuviškai muzikai? Bet prieš galėdamas nagrinėti šį klausimą, aš turiu atsakyti į klausimą, kas yra lietuviška muzika. Tačiau, norėdamas atsakyti tą klausimą, aš turiu atsakyti du klausimus. Kas yra Lietuva ir kas yra muzika? Na, Lietuva yra tai, kas yra mano širdyje. O muzika, čia jau sudėtingesnis dalykas. Manau, kad reikia pasižiūrėti Wikipediją, patikimiausią šaltinį informacijos. Taip, tikrai ganėtinai patikimas. Pažiūrėkim, lietuviškąją Wikipediją, ką rašo apie muziką. Ir rašo, kad muzika yra garsų menas, meniškų garsinių artefaktų kūrimas, tai yra garsų ir jų struktūrų improvizavimas, komponavimas, aranžavimas ir tokių akustinių artefaktų atlikimo, dainavimas, grojimas, dirigavimas ir jų sąmoningo ar pusiau sąmoningo klausymosi aktai. Ką šita žodžių makalynė turėtų reikšti? Kas yra tie artefaktai? Kas yra... čia nieko gero, Wikipedija, Ne, šiaip žinot, ką aš jums pasakysiu. Wikipedija yra baisiausias dalykas, kuris ištiko žmoniją. Ir čia aš kalbu šįkart apie lietuvišką Wikipediją, aš nežinau kaip su kitom. Bet lietuviška Wikipedija, žinot, kokia yra problema su lietuviška Wikipedija, žinot? Muzika, va šitas durnas apibūdinimas. Ir pažiūrėkim šitą straipsnį istoriją. Istorija. Ką jūs matot šito istorijai? Ką jūs matot? Kažką neįprasto? Na, aš pasakysiu, ką jūs matot. Jūs matot šitą. Kažkokį priešistorinį, ar ką čia, nežinau kas čia. Lietuviškoji Wikipedija yra tobulas 21 amžiaus totalitarizmo pavyzdys, dėl to, kad viską valdo šitas žmogus. Kaip apskritai čia man pasakyti šitą? Homoorgazmas kažkoks. Ką aš žinau? Visiškai absoliučiai nežmoniška, kad vienas žmogus čia atviroja enciklopediją, bet ne, jeigu kažką prašai, jam nepatinka, anuliuoju, prirašiau savo informacijos, pakeičiu save, viskas čia pagal mane turi būti. Gal čia yra kontroversiškas pasakymas, bet Wikipedija nėra patikimas šaltinis. Ir aš palaikau tuos žmonės, kurie sako, gerai, čia apie lietuvišką Wikipediją. Lietuviškoji Wikipedija nėra patikimas informacijos šaltinis tiek. Na, aišku, nežinau kaip su angliškai Wikipedija. Aš neturiu kompetencijos pakankamos, aš neturiu informacijos, ar ten irgi vyksta kažkokie homoorgazmai ar ne. Bet galiu pasakyti, kad lietuviškoje Wikipedijoje tikrai vyksta. Bet ne apie Wikipediją aš turėjau kalbėti, aš iš vis čia nusivažiavau. Žodžiu, apie ką aš turėjau kalbėti? Apie muziką, lietuvišką muziką. Kas atsitiko lietuviškai muzikai? Aš kalbu apie tikrąją lietuvišką muziką, kurią mes lietuviai per amžius kūrėm, per amžius darėm, per amžius atlikom, ką aš žinau, bet ką darėm su ją. Bet čia mūsų lietuvių dalykas. Ir apie tai kalbant, negalima nekalbėti apie liaudies dainas. Lietuvių liaudies dainos, tai yra
nuostabus dalykas. Lietuviškumas mūsų pasireiškia šitose mūsų liaudies dainose. Tiksliau sakant, pasireiškia. Nes liaudies dainos kada buvo, kai žmonės gyveno kaimuose ir kaimiškus darbus atliko. Ir dabar žmonės nebegyvena kaimuose, didžioji dalis nebeatlieka darbų tų, tradicijos netokios, gyvenimas netoks. Kas dabar atsitiko su muzika? Ar jūs dabar, jeigu nueisit, pavyzdžiui, ką žinau, įsijungsit radiją ir ten duoda muziką, koks yra šansas, kad tai bus lietuvių liaudies daina? Tai va, liaudies dainos po truputį dingsta. Nu, gerai, yra kolektyvai, kažkokie ansambliai, kažkokie žmonės, kurie neina su mine, kurie myli ir gerbė liaudies dainas ir nori jas išlaikyti, mūsų paveldą išsaugoti, bet esmė ta, didžioji žmonių dalis jau nuo jų nusigrėžė. Didžioji dalis to nusigrėžimo vyko būtent per sovietmetį. Nu, bet sovietmetis baigėsi. Ir tada atėjo nepriklausomi laikai mūsų Lietuvos pagaliau ir atėjo kažkam mintis. Mūsų liaudies muziką ją reikia atgaivint, padaryti, kad žmonės vėl jos klausytųsi, kad vėl patiktų, kad nebūtų tik tai senos kaimo bobutės, kurios ją prisimena, kurios jau ir taip greit išmirs visos. Reikėjo kažką to padaryti. Ir kaip tai padarė? Na, kiek dabar aš žiūrėjau, kiek žinau, yra 2 keliai, kuriais buvo galima nueiti ir kuriais buvo nueita. Ir vienas iš tų kelių, pirmasis, pirmiau įvykęs, sakykim taip. Balius. Žodžiu, 1995 metais kompozitorius lietuvių ale geras Kęstutis Lušas sumanė, reikia ką padaryti, reikia atgaivinti liaudies dainas, reikia, kad žmonės kažkaip, ką žinau, klausytųsi. Ir kaip jis sumanė tai padaryti? Padaryti naujas aranžuotas versijas lietuvių liaudies dainų, padaryti albumą jų, tokia kaip ir, ne tai kad albumą atskirų dainų, bet tokia kompiliacija, sudėjimą, kur visos jos sujungtos ir muzikinis didžiulis maratonas, ar kas išeina. O aš šiaip dabar čia galima ir vadinti baliaus stiliaus muziką. Bet, žodžiu, jis pasikvietė 3 muzikantus ir ką jis, kas išėjo, tai, paklausykit. Daug dainelių, mieloji sese, aš padainuoti seniai žadu. Tik tai ne šiandien, tik tai ne šičia, toli nuo savo gimtų namų. Nežinau, kaip apibūdint aranžuotos liaudies dainos. Ne tik liaudies, ten po to prasideda ir estradinės. Balius nebuvo tik liaudies dainų, ten ir daugiau buvo. Ir kuo toliau, tuo mažiau liaudies dainų buvo. Bet pagrinde liaudies dainos. Su protarpiais įterpiamų kitų tipų liaudies folklorų, pavyzdžiui. Šalia tvarto gale sodo Jonas Magdė gaidį rodo, o pas Joną tai gaidys, kaip pernykščias kumelis. Ta Magdutė, ta begėdė, Jono gaidį tuoj slėdė. Jonas šaukia put, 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 o gaidelių jau kapu. Tai jo. Dabar, kaip manot, kiek žmonių pirko šitą tvėrinį? Aš pasakysiu atsakymą. 300. Tūkstančių. Aš nuoširdžiai nejuokauju tai sakydamas, bet 300 tūkstančių pažiūrėjo šitą. Žiūrėkit, čia kažkokia merga
ant albumo, ką žinau, šito viršelio. Ir viduje kas liaudės dainos su aranžuotėmis, pusiau liaudės, ten pusė dalis ne. Ir dar pasakos apie Jono Gaidį. Va viskas, 300 000 žmonių. Taip, perku. Ir nusipirko. Objektyviai žiūrint, ar tai yra gera muzika? Ne. Kodėl aš sakau objektyviai žiūrint? Kokia būtų mano asmeninė nuomonė? Tiesa ta, kad aš esu antiek muzikinis degradantas, kad bet kas yra ne per daug ultra progresyvų ir turi gerą bumčiką, man patinka. Tai ką žinau. Bet čia jau degradacija. Bet objektyviai žiūrint, tai yra baisu. Balius nėra gera muzika. Bet žmonėms patiko ir ką. Ir buvo pirmas balius, antras balius, trečias balius, ketvirtas, penktas, šeštas, septintas, aštuntas, devintas, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, nejuokauju. Jie dėjo ant numeracijos po 6 baliaus ir po to ten geriausi baliai visokie. Ir kas tęsiasi tas pats, pagrinde po to buvo jau estradinės ir naujų dainų coveriai, kurie buvo baisus, bet liaudės dainų coveriai vis tiek išliko populiarūs ir man atrodo yra populiariausi baliaus dalykai. Nes, ten naujos dainos niekam nelabai rūpi. Aišku, patys baliaus muzikantai, tai Gintautas Tirtila Clarkas, humoristas, jis tikrai moka dainuoti, jis tikrai neblogas žmogus. Laura Četkauskaitė, ji filharmonijoje ten buvo, tai irgi profesionalė muzikos. Giedrius Jurgelevičius, irgi geras žmogus, visai neblogą balsą turi tikrai. Ir, aišku, po to jį ten pakeitė. Šiaip pakalbėkim dabar šiek tiek apie baliaus istoriją, kas po to įvyko. Tai, kaip sakau, pakeitė Giedrių Jurgelevičių tokių Gediminų Saltonų, nesusijusių visai su manim. Jie ten tęsiasi, po to ten darė albumų, ten po to... Aišku, buvo vienas toksai projektas, kai buvo su Clarko gerų draugų, irgi humoristų, aišku, nemokančių dainuoti taip gerai, bet Raimondu Šilansku. Toksai crossoveris, kur jis tiesiog parašė žodžius, aišku, muziką parašė tas pats Kęstutis Lušas, ir jie padarė ten tokias labiau humoristinės dainas. Dainų turinys šiaip tų tikrai yra, galima sakyti, įdomus ir kaip tik dabar susilaukė didesnio dėmesio, nes viena iš tų dainų, kaip čia pasakius, buvo įkelta į YouTube platformą šiais metais. Vasaros vidury kažkur, nepamenu. Ir niekam nelabai rūpėjo, daina vadinasi Matumba. Ir įdomus pavadinimas. Ir pasiklausykit tiesiog. Tiesiog. Aš ilgai klajojau po kraštus toliausius, sutikau mergaitę, juoda kaip anglis. Klausiau aš jos tyliai, ar bananus mėgsti, ar patinka palmė, taip ilgai sėdėt. O, dangus, net juodas čia dangus, laksto negrai medžiais. Tikrai, kad o dangus. O, mulatė, merkia monai akį, ir jos žvilgsnis drumstas man kažką sakys. Negre, tu man šok ir bananą atiduok. Paopada tau gerai, bet nukristi iš aukštai. Ką aš asmeniškai manau apie šitą žodį pavartotą dainoje? Yra visiškai normalus lietuviškas žodis. Aišku, dabar mūsų korektiškumo laikais jis labai yra
kontroversiškas pasidaręs, tačiau, nu ką padarysi, bet dabar dalykas toks, kad šita daina išpopuliarėjo ten TikTokuose ir jau, ką žinau, ten prisidalino, kaip čia taip gali būti, kad atėjo žmonės, jie atėjo iš TikToko kažkokio. Ką žinau, nu, esmė ta, čia nėra žymiausias dalykas, ką Balius padarė, nors man atrodo, čia geriausias šitos dainos su Šilansku, kur buvo. Jos yra visiškai normalius, jos nėra nei liaudės, nei coveriai, čia yra originalios dainos, nepavogtos, nei ką, nei pasiskuldos, nei pavogtos, nei paimtos, nei ką. Originalios dainos puikios, kurias po to vadė, bet ten jau nebesvarbu, nekalbėsiu apie tai, bet po to, kas atsitiko vėl, tas Saltonas irgi į Saltoniškės nukeliavo, ką žinau, Saltoniškių kapines ir liko Clarkas ir Laura ir ką jie po to darė, ten naujų dainų coveriai niekam nerūpėjo ir po to išleido 11 metais, vadinosi Balius jums ir kas tave baliuje jums, spėkit. Palinko liepa šalia kelio, pravirko motina sena. Sūnelį, tėvynė tave šaukia ir vėl bus laisva Lietuva. Sūnelį, tėvynė tave šaukia ir vėl bus laisva Lietuva. Tai aišku, kad aranžuotos liaudės dainos. Ir dabar čia buvo įkelta į YouTube'ą, Sanalaitos kanalas įkėlė, nu tai Sanalaitė tai Jadvygos Putienės įmonė, kur leido šitą muziką, įkėlė vaizdo klipą Balius Popuri vadinasi, nu tiesiog kelios dainos paimtos, sujungtos iš to Baliaus albumo ir kiek peržiūrų turi? Nuspėkit. Gerai pasakysiu. 4 milijonus 700 tūkstančių. Tai tikrai yra labai daug. Ir Balius gyvuoja, nes tas skaičius auga ir jie ten daro koncertus kažkokiuose dabar kaimeliuose visiškai, nu ten darė kažkokius, nu ten buvo visokiausių skandalų su tais koncertais Balius. Nu tikrai nėra pati tyriausia muzikinė grupė, nu bet ten buvo visokiausių nesąmonių, bet nesvarbu, kiek kartų saulutė nusileis, kiek kartų mėnulis patekės, kiek liepų palei kelią nulinks ir atsistos stačiai atgal, vis tiek Balius gyvuos. Gal ir ne visada, nu bet tikrai dar artimiausiu metu nedings. Ir Balius, kaip liaudės dainų išsaugojimas, nu taip, aš nemeluosiu, jei ne Balius, aš niekiek nesidomėčiau liaudės dainomis. Man jos būtų giliai ir jos, nu, tiesiog niekas man būtų, nu, bet pasiklausiau Baliaus, nu, ką čia puko muzika, nu, tai, ką, žinau, gal ir normalesnėm dabar liaudės dainom galiu pradėti domėtis netgi. Ne, nėra tiek daug žmonių, tiek aš, čia daugiausia senos bobutės vis tiek klausosi, nu, pusiau senos bobutės, moteriškis. Tai čia buvo pirmas kelias, kurio buvo galima nueiti. O koks tai antras? Duokim garo. Dabar pradėkim šį kartą nuo dabartinių laikų. Duokim garo, kas tai yra dabar? Tai yra laida, kur pasikviečia visokiausius ale muzikinius kolektyvus, kurie saugoja ale tradicijas, pasiryžę savo iš visokiausių Lietuvos kampelių širdžiai brangių, apsirengia gražiai, atsistoja studijoje LRT didžiojoje mažojoje vidutinio lygio, ką žinau, kažkokioj ir ale sudainuoja kažką, po to ten uždeda subtitrus, sueditina kažką ir čia vadinasi duokim garo. Ir ten dar įžanga kažkokie iš vis, kažkokie 3D ten skraido kažkokiem, ką žinau, nu seniau ten buvo kažkokie vėjo malūnai, nu bet dabar net ir vėjo malūnai ar yra, nepamenu kažkas, nu bet nesąmonės. Tiesiog tai nėra liaudės dainos, kokios buvo, dėl to, kad čia, duokim garo, koks dabartinis yra, vienas žodis jį puikiai apibūdina. Formalumas. Formalumas. Tiesiog perdėtas formalumas, viskas gražiai atsistoja, patainuoja. Ne,
Taip neturėtų būti. Ir ekranai čia rodo kažkokius liaudės vaizdus, kažką ten, nežinau, ir po to žiūri kažkas. Ne, tai nesąmonės. Ne tokios buvo liaudės dainos. Ne tokios turi būti liaudės dainos. Liaudės dainos ateina, ką žinau, pjauna šieną, pjoviau šieną per visą dieną, nu ir pjauna. O duotim garo nei šieno, nei ko, nei žmonių, nei kas. Seniau duokim garo buvo daug normalesnis dalykas, daug geresnis. Žinot kodėl? Buvo studija tokia gražiai apdekoruota, gražūs vaizdai, nėra jokių kompiuterinių dalykų, nėra nieko, nesąmonių jokių. Ir ateina ten žmonės, atsisėda, bobutės ir jaunesni, ir šiaip bobutės, ir ne tik bobutės, bet ateina. Ir ką? Ir ateina kažkokie netgi ne tokios geros kokybės, net ne puikus, net ne puikiai viskas surepetavę. Pavyzdžiui, labai geras pavyzdys, kokia žmoniška ir žmogiška buvo laida, duokim garo seniau, yra klipas Šeduvos bernų, puikus liaudės romansas, parašyk man laiškelį, ir jį sudainavo tokia muzikinė kolektyvas, nu, nežinau, kolektyvas, nu ką, žinau, čia jau apie kolūkių pereinam, ne kolektyvas, ansamblis Šeduvos bernai, ir ką, ten vienas groja, kitas muša, ir jie ten savo užsigroja, užsidainuoja, ir duoda garo. Pilna pieva laukinių gėlių ir takelį per pievas numinta nuo mano lig tavo namų. Parašyk man laiškelį, bet jisai paukšteliu aplastos, o įvoką įdėk. Nėra taip, kad jie puikiai ten viską televiziškai surepetavę, kad ten tie kadrų ne, atsistoja gyvai, sudainuoja, ten vienoje vietoje susipainioja šiek tiek žodžius netgi. Bet tai ir yra esmė. Dėl to, kad nėra taip, kad viskas turi būti tobula, formalu. Liaudės dainos tokios ir turi būti. Liaudės dainos ir turi būti žmogaus lygio. Ir kas po to atsitinka? Tiesiog iš nieko. Belenkaip. Tiesiog pradeda jie sukti ratelį viduriai studijos tos. Tiesiog žmonės sueina, ir ten bobutės, ir ten jaunesni, ir ten vaikų kelių net yra. Gerai, juos įsitempė ten, nu bet koks džiaugsmas. Nu, liaudės daina kažkokia ir visi smaginasi, duoda garo. Taip, va tokios turi būti liaudės dainos. Parašyk man laiškelį, bet jisai paukšteliu atplasnos, o į voką įdėk į žiedelį atminimą mūsų meilės pirmos. Parašyk man laiškelį, bet jisai paukšteliu atplasnos, o į voką įdėk į žiedelį atminimą mūsų meilės pirmos. Ir nesvarbu, ar kažkas ten parašo laiškelius, ar visgi neparašo, bet tai yra liaudės dainos. Vat toks dalykas. Nu, čia yra romansai pagrinde, duokim garo, yra liaudės dainų istorija, viskas tas, bet esmė ta, ar tai pavyko? Ne. Kodėl duokim garo visai taip nudegradavo dabar? Dėl to, kad keičiasi pasaulis, ateina ultraprogresyvumas, ultramodernumas. Va tokie dalykai nebegali būti. Tos bobutės, kurias pagrindė ir šoko, jau išmirti spėjo. Duokim garo yra labiau nostalgija, yra labiau visų tų laikų, kada tikrai tai buvo, kada buvo tikros liaudės dainos kaimuose. Va tų laikų nostalgija. Tai nebuvo nieko naujo, tai sakau, tiesiog nostalgija. Kas labai gaila,
Ir labai gaila, kad tos nostalgijos nebebėra. Tai ar mes galime kažkaip išsaugoti liaudies dainas, jas sumoderninant, suaktualinant, kažkaip darant. Nu ką, žinau, girdėjau, ten paima liaudies dainas ir prideda kažkokį foninius elektroninius garsus, nu bet tai nieko yra realiai. Vis tiek niekas tokių dainų neklausys. Ir apskritai, duokim garo, kas pagrindė klausė irgi bobutės. Nu gal iš pradžių, gal ne tik, bet pagrindė irgi vėliau tik bobutės klausė. Ir dabar, manau, tik klauso. Vis tiek nieks televizijos dabar apskritai nežiūri. Yra žmonių, kurie ten kolektyvus, kaip sakau, dabar kažką daro, nu bet vis tiek ar tai yra tas pats? Ne tas pats. Ir jeigu norėtume išsaugoti liaudies dainas, turėtume sugrįžti, ką žinau, laiko mašina ir pakeisti istoriją. Kad nebūtų miestėjimas, kad nebūtų vienkiemių atsiradimas, kad nebūtų tokių dalykų. Liaudies dainos praeitie tikrai yra modernėjusios, yra atsiradę romansai, yra va tokie va dalykai atsiradę. Bet manau, kad jau yra pasiekta riba, ką mes galim padaryti, kad sumoderninti jas. Nelabai ką galim, mes galim tik tai prisiminti istoriją ir džiaugtis istoriją ir puoselėti istoriją. Bet dabartis negali būti. Nu tikrai nesu baliumi ir tikrai nesu duokim garo formalumų. Prisimenu, aš žiūrėdavau, kai buvau mažesnis, duokim garo linksma būdavo. Visokiausių dalykų būdavo. Ai, šiaip įdomus faktas, balius buvo kartą duokim garo. Nu, bet čia kartą, čia galima pateisinti, dėl to, kad čia buvo labai seniai. Čia buvo duokim garo pačioj pradžioje 2001 metais, tai apskritai ir prasidėjo duokim garo kažkur tik 2000-aisiais. Gal anksčiau, bet kažkur, va, tada man atrodo. Baliaus būdo nebuvo ir po to buvo tiesiog linksmas laikas. O dabar nebėra. Bet ir dabartinė muzika keičiasi, ir dabar kas buvo prieš 10 metų visai populiaru. Jau dabar irgi nu pasižiūrėkim. Populiariausia lietuviška daina YouTube'e, daugiausia viewsų turinti. Dabar yra Monika Linkytė po dangum. Nu, Monika Linkytė, vėl ta pati. Nu, man nepatinka. Man jį nuoširdžiai labai nepatinka. Ištvarkė liaudies dainas Eurovizijoje. Ir dar ištvarkinėja kitaip mūsų muziką. Ne, čia nėra mūsų muzika, tai čia jau yra ištvarkymas. Ir tiek. Seniau, populiariausia lietuviška daina YouTube'e buvo Juoda orchidėja. Taip, Juoda orchidėja, MG International daina. Juoda orchidėja, kaip aš mylėjau, kadaise abu kartu pavijome vėją. Juoda orchidėja, kaip man skaudėjo, nudegino širdį man kadais. Juoda orchidėja. Tikrai labai populiari ir tarp jaunimo, ir tarp visokiausių žmonių. Ir pasirodo tarp Lietuvos mokinių biologijos olimpiadų kažkodėl. Patiko jiems. Bet vėlgi, dabar jau pakeitė va tokio tipo dainas Monika Linkytė, niekas kitas. Šiaip įdomus faktas. MG International. Kas dainuoja MG International? Mindaugas Piliponis ir Giedrius Jurgelevičius. Žinot, ką jis darė? Jau jis atėjau. Šalia tvarto, gale sodo, Jonas Magdė gaidį rodo. Tas balius visai yra matriškas. Dėl to, kad jis tiesiog taip apėmęs visą mūsų lietuvišką muziką. Jis neperžengė to lygio į ultra progresyvumą, nu bet ta praeito dešimtmečio, galima sakyti taip, prieš 10 metų buvusi, va tokia va lietuviška muzika tikrai labai yra susipinusi su baliumi, viskas tiesiog. Lietuviška muzika, nebūtinai ją žiūrėti rimtai, nebūtinai turi būti rimtos dainos. Ir man atrodo geras pavyzdys tokios nerimtos, tokios nebūtinai geros, bet nieko neištvarkančios, nieko nesugadinančios. Tiesiog
dainuškos tokios. Yra pavyzdys geras. Tokia žemaičių pijokų grupė pavadinimu Trigrašis. Ką jie padarė? Tokia daina, kuri gal kokius metus buvo labai populiari visose LNK ir Litpolinteriuose. Šiaip Litpolinteris buvo prieš LNK ir Tele3 ir visokiuose tokiuose dalykuose. Labai populiari daina buvo. Staljienų liaudės daina vadinosi. Nu, vėliau buvo iškreiptas pavadinimas, nes vėlesnis remixas vadinosi Samagonas, tai... Bet jis daug geriau apibūdina, dėl to, kad apie ką daina? Apie samagoną. Ir apie nusigerimą, ir apie va tokio tipo dalykus. Aš manau, kad jau ne vienas Lietuvos gyventojų pravažiavo pro Stalgėnus ir pro Milašaičius. Žemaitijoj labai garsi, visiems gerai pažįstama, iš rogio sulčių pagaminta, Stalgėniškė vadinama. Rūksta dūmai palei šaltinėlį, susikaupę vyrai dirba verda samanėlę. Kliuku, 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 tiesiai iš bidono, te prie Mirijos krantų fabrikai be kaminų. Pom, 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 pom. Nepalyginsi su ta, kur valdžia gamina. Pala. Atgal šiek tiek atsukt. Ne. O vardė! Kodėl visur yra balius? Kas atsitiko mums? Šitą dabar neklausimas, kas atsitiko su liaudės dainomis, kodėl visur yra balius. Rimtai, kodėl visur yra balius? Kur tik bėgi ten balius? Žinot ką? Kas man atrodo jau turėjo būti aišku iš pačios pradžios, kai aš rodžiau tą Wikipedijos apibūdinimą. Muzika yra nesąmonė. Yra nuostabi nesąmonė. Bet nesąmonė. Muzika yra bet kas, muzika yra viskas. Ir tai tikrai yra nesąmonė. Labai gera, bet nesąmonė. Ir šitas vaizdo įrašas irgi yra nesąmonė. Žinot ką? Viso gero.